O mes tęsime labą rytą. Laisvalaikio enciklopedija savaitgalį pasitinka šokiu. Mažiau nei prieš dešimtmetį sukurtų tektonik. Tiesa, praeiviai gatvės išvydę tektonik judesius neretai suabejoja. Ar tai galima vadinti šokiu? Pasižiūrėkime. Magnis orationibus non mihi opus esse. Sed quoniam et ille in summo imperio perit, et ego etiam consulantum gero. Nullas res credicente sunt tacere de be. Ut sura